Labą vakarą, gerbėmėjai kauniečiai. Šiandien pas jūs svečiuose. Svečiai iš Čekijos, dueto Relio, du puikūs muzikantai, kurie atvežė jums adventinį koncertą Dovana Lietuvai. Dabar kviečiu į sceną Miroslavą Formaną ir Miroslavą Gražmaną. Yra jų kūryba ir visa tai yra skirta jums. Pirmas kūrinys, kurį užgirsite, vadinasi Sapnas. Sapnas apie Lietuvą. Kiekvienas iš mūsų yra kam nors
skolingas arba turės kažkada skolų. Mes taip pat. Mes taip pat esame skolingi patys savo. Ta mūsų skola vadinasi Lietuva. Ilgai širdyje nešiota ir negražinta. Šiandien mes ją gražiname savo ir jums. Thank you.
Čekijoje šalia balandžio simbolio, laisvės simbolio drugelis taip pat vaizduoja laisvės simbolį ir yra kaip laisvė. Laisvė tokia trapi ir štai šitame kūrinyje skamba tai, kad drugelis krisk ir niekada, niekada, kad tavęs niekas nepagautų.